Rekordinių paskolų palūkanų apynasrį žmonėms. Ar centrinių bankų sprendimai nepaliks gyventojų ir be namų, ir be darbų? Tai jeigu mokėjo šeima 2000 eurų per metus palūkanų normų, tai tikėtina, kad ta suma išaugs iki 5000. Mažiau gaminsime, galbūt galimai ir mažiau reikės darbuotojų. Dalis gyventojų iš tiesų ir atsidūrė tarp kūjo ir priekalo. Šį vakarą 20 valandą tik per TV3.